Pavasarį, kokie mes turime būti vasarą ir kokie mes turime būti žiemą. Todėl gamtos ritmas, jisai nutolo nuo mūsų kasdienio gyvenimo, bet šventės mūsų sugražina ir nereikia jokių stelbimų, nereikia jokių raštų, pasirodo galima susirinkti pasižiūrėjus, ką daro gamta, ką daro medžiai. Taigi Jorė 2010 metų, jau 14-oji, yra nuostabi tuo, kad iš tikrųjų jūs esate čia ir nekviesti. Aš nustebęs radau Facebook'e, visi dabar mėgsta, reiškia, internetą. 2010 metai Jorė parašyta, kas dalyvaus. Ir ten jau susirašė labai buvo daug žmonių. Aš nuėjau ir užsiregistravau, kad aš taip pat dalyvausiu. Tai yra pats didžiausias malonumas. Jau supratau, jeigu numirtum Kolgrinda ir mes visi, tai mes tikrai dalyvautumėm vėlių pavidelę, nes aš tikiu, kad ta šventė vis tiek būtų ir be mūsų. Tai yra labai didelis dalykas, kad jūs renkatės, kad jūs esate čia, kad lyjo lietus irgi labai geras dalykas, nuplovė prisiplatėlius, tie, kurie atvažiuoja, laukia koncertų, laukia pasirodymų ir niekas nevyksta ir nesupranta, kas tai yra Jorė. Jorė, tai kai mes esame, kai mes matome vienas kitą, kai gamta mums padeda vėl kartu susitikti vienoje vietoje ir pasinaudojus mūsų bendru buvimu, bendrais žodžiais, bendromis mintimis ir tą galę, kuri sukasi aplinkui, kurią lietuviai įvardindavo gražių žodžių. Tais laikais, kai nebuvo bombų, granatų ir minų, žodis sprogimas buvo taikomas tik pumpurams. Tai dabar vyksta didysis sprogimas. Astronomai žino, ką tai reiškia. Tai visatos kuriamųjų galių sklaida, kai susikurs visas pasaulis. Neaišku, kada jis baigsis. Bet prasideda jis dabar. Ir aš jūs sveikinu, primenu dabar mūsų dienotvarkę trumpai, kad čia tas mūsų susitelkimas šitame rate yra pradžia. Na, žinoma, šios dienos pradžia. Kas nebuvo vakar, nematė daug įdomių dalykų. Ugnies ženklų pasirodymas naktį iš viso praskaidrino ir sušildė mūsų širdis. Buvo labai gražu. Buvo gera pirtis vakar. Tiesa, jau nebe dūminė, mūsų dūminė sudegė dėl neatsargumo, bet mes turime kaimo bendruomenę, kurioje yra dar pirčių ir mus ten pakvietė žmonės. Iš tikrųjų, dar puikiau, negu bet kada praleidome laiką ir su žmonėmis ir vieni su kitais. Nu, o šiandien čia prasideda mūsų didžioji šventė, apeiginė dalis, kai mes keliausime nuo čia, kaip mūsų senas atirštai gyventa vieta Kulionių piliakalnį, kuriam daugiau kaip 2000 metų ir ten mes atliksime apeigas skirtas protėvių vėlių padirbimui. Mūsų karžygiai
ten atliks savo apeigas, mūsų vaidylos atliks savo apeigas ir nuo ten pareiję atgal mes tada švesime čia. Bet jau pareiję mes pareisime ne vieni, mes parsinešime su savimi ugnį nuo piliakalnio, deglus pasiėmė žvakutes, mes pasinešime užkurtą ugnį, protėvių ugnį ir jinai degs čia. Ir tikiu, kad ta ugnis kartu parveš čia protėvių vėlės, jų sielas. Ir sakau taip, kad jeigu dabar, kai mes prisimenam protėvius, nupilam jiem gėrimo ant žemės ir minime juos gerų vardų, tai kartais suabejojame, ar jie iš tikrųjų yra, ar tos vėlės yra, ar čia tik gražus mūsų įvaizdis. Bet aš galiu jums pasakyti tvirtai, kai mes numirsim, jūs būtinai nupilkit ant žemės ir paminėkit protėvius, nes mes tai tikrai prisistatysim ir ateisim. Ir labai pyksim, jeigu mums bus nenupilta. Ir net keršysim už tai savo vaikams ir anūkams, jiems nesiseks, jeigu jie mūsų nepaminės. Tai aš žadu šitą pats, būdamas vėlę, tikrai prisistatysiu. Ir labai lauksiu, ar mane pagirdysit gira, ar mane pagirdysit alumi, ar uždegsite man žvakutę. Jeigu taip, mano siela džiaugsis, o jūsų darbai bus sėkmingi ir laimingi, o sveikata bus labai stipri. Tai galbūt ir tie protėviai ant Kulionių piliakalnio taip pat žvelgia į mus. O dar, keliaujant mums ten, tiesiuoju keliu į Kulionių piliakalnį, jau dabar užkurtas didysis Vyrolo katilas. Man atrodo, visi žino, ypač vyresnio amžiaus žmonės, posakį. Ką tu savo, kas tu manais esas, aš su tavim iš vieno katilo nevalgiu. Kviečiu visus, paskui mane, paskui būgnus, keliauti į protėvių kalnelį. Taip prieky stoja žmonės su vėliavomis ir su ženklais visais. Garbingai įmame čia įsmeigtus aplink tų furatą. Galit pasimti kiekvieną.